Ok. Yeah, baby, yeah! Mano bratkis ką tik sužinojo, kad bus dvinukai. Yeah. Double uncles, Enke. Yes. Tavo. Nu? Sveiki. Pasakot. Nu, blevo, tik ką buvo gatvės seminaras, žiūri geras. Taip, apie ką? Footwork seminaras. Jo, footworking. Čikago. Čikago ar kokį kitą miestą? Čikago. Čikago būtent. Jo. Tai, nu, buvo, žinot, padirbėta taip stipriai galėtinai. Šlapot supakaitavo čia tiek. Nu, galėčiau pasakyti, kad tai. Teko pavargti. Bet verta, tikrai. Labai linksma buvo ratelis darbo gale, nu, kaip reikia. Visko po truputį. Jo. Pats dar. Kas ir tas rytinis seminaras, bet vis tiek kažkaip. Sueina. Sueina. Supratau, gerai, ačiū. Žiūri gerai praėjo.